Aš esu Marius ir pratęsiu savo optinę seriją. Jau, turbūt, nežinau, kelintas iš eilės mano pranešimas yra apie objektyvus arba šiaip optinius dalykus. Ir šį kartą yra apie tilt-shift objektyvus. Tai yra toks tipas objektyvų, kas biškai domisi fotografiją, tai tikrai yra girdėję bent jau apie tokius, arba gal net ir matę gyvai, aš tai nesu matęs gyvai tokio normalaus. Bet kai jau išnaudoju visus kitus, man techniniai dalykai šiaip labai įdomus yra, tai kai išnaudoju visus kitus tipus objektyvų, esu pabandęs, tai norėjus ir šitą pamatyti. Tai kam jie iš vis reikalingi yra? Toks objektyvas pirmiausia yra naudojamas galbūt patraukliausia fotografuoti architektūrai, jo galima atstatyti per perspektyvinę deformaciją ir reiškia tas sueinančias į tolį linijas, kai reiškia fotoaparatą reikia pakreipti į viršų, kad paimti aukštą pastatą, jas galima atstatyti, kad jos būtų vertikalios, taip kaip ir matosi brėžiniai, nes tas ypač architektams yra aktualu matyti būtent vertikales linijas, kad atrodytų taip, kaip brėžiniai, kad jas nesiuvėtų į viršų. Taip pat dar yra toks kitas efektas, kai galima nufotografuoti realų objektą ir taip jį išfokusuoti arba sufokusuoti, reiškia sužaisti su fokuso plokštuma, kad jisai atrodytų kaip žaislinis arba kaip maketas, iš šiuo atveju tikra salė nufotografuota, atrodo, kad mes žiūrime į scenoramą, kad čia maketas toks sudėliotas ir daug žmogių. Tai va, tai kitas efektas su šitu objektyvu yra padaryti tokį vaizdą, kad atrodytų kaip tartum būtų nufotografuotas maketas, nors iš tikrųjų fotografuojama gyva scena. Šeimplugas, turbūt taip reikia tarti, nežinau, kaip tik tai tarėsi, bet jisai, žodžiu, yra aprašęs šitą metodą ir jisai žinomas yra kaip toks. Jo principas yra, o čia galima į schemą pažiūrėti, kad jeigu žiūri tiesiai į objektą, tai kada negali atimti jo, nežinau, ar matosi kursorius, ne, čia kursorius nesimato. Žodžiu, negali apimti objekto su to apriebimo kampu, ką fotoaparatas leidžia, tada jeigu tu fotoaparatą pakrypsi viršų, tai atsiras perspektyvinė deformacija objekto, pradės linijos suvėti viršų kadro ir tas yra negeidžiamas efektas, jis yra kaip ir blogas. Tai šiuo atveju pastumant objektyvo nuo centro projekcijos vidui kameros. Galima tą projekciją iškreipti, taip, kad jinai apimtų daugiau į norimą pusę, šiuo atveju viršų. Ir, o tada ta projekcija tokia iškreipta, jo, bet jinai iškreipta atstatomoji būdu, atsiranda ant sensoriaus arba ant juostos ir tokiu būdu atstatom perspektyvinę tą, reiškia, deformaciją. Tai, o kitas efektas yra, kai mes norim sužaisti su fokuso plokštuma ir čia šiuo atveju tai parodyta, kaip sužaisti su fokuso plokštuma, kad sufokusuoti visą knygą makro fotografijoje, kad jinai būtų fokusė, nes šiaip tiesiai tai yra sunku padaryti. Bet meniniams reikalams tai netvirkščiai būna naudojamas šitas, kad specialiai yra susiaurinamas ir pastatomas tam tikrą vietą fokuso, nu, tą fokuso plokštumą, kad reiškia, visą kitą būtų išfokusuota, nu, reiškia, skirtingi panaudojimai. Ir tas, nu, labai įdomu, kad tiek daug galimybių nuo jo atsiranda fotografija. Nu, ir aišku, kainos šitų dalykų kandžiasi, tai čia vienas pigesnių, ką radau šiandien, ir čia galima panaudoti rasti, vat, ir skelbėlte, kažkai nespėjęs man ir skaidrės. Va, ir yra kitokia alternatyva, tai čia yra apribuotų galimybių, ta tilt-shift objektyvos, kuris, ne, man atrodo, čia tik fokuso pakreipimas yra, bet irgi labai brangus. Bet žmonės bando jos pasigaminti patys. Ai, dar yra tokie, vat, vienas irgi DIY bandymas toks, kad nusiperki tokį
perėjimą, kur gali užsimontuoti objektyvą kažkokį kitą ir gauti tuos efektus bent būt, nu, ne taip stipriai, nes tas objektyvas dar taip pat ir turėtų būti pritaikytas, nes jo projekcijos dydis turi būti per didelis tam sensoriui, tai jeigu turite objektyvą, kuris iš karto jau riboja kažkiek yra iki pat kraštų, jau, tai tada gausis, kad ten atsiras tamsus kraštai, jeigu shiftint į jo projekciją. Na ir čia jau DIY bandymai, tai čia žmogus iš nuotekų valymo to pasidarė tą gulinį daiktą tokį ir prisisuko nuardyto gabalo objektyvo ir visai gražios nuotraukos jam gaunasi iš to. Kitas čia ne jotas, bet jis tai darė čia apžvalgą ir ne, čia yra jo. Ok, čia jos jis buvo. Tai reiškia, paėmė ir įsidėjo nuo padangos kameros tokią šlangą ir užtempė ant dviejų žiedų, tada jis ir prisitaikė irgi objektyvą, kad įsidėti tą tarpą ir su to fotografavo. Ir kaip ir čia skaitau, kad didžiausias įkvėpėjas, aš faktiškai nukopinau šitą variantą, panaudojau du kepus, tai vienas yra 42 mm objektyvams, o kitas mano mountui mano fotoaparato, tai EOSM. Ir aišku, viską prie šitų adaptuoti, kad suprojektavau su OpenSCAD'u kaip visą laiką. Tai tada paėmus tuos kepus, reiškia, juose reikėjo, reiškia, čia jau atspausdinti tie perėjimai būtent į šlangą. Ir objektyvų tuose dangteliuose reikėjo išpjauti skyles, kad praeitų šviesa. Ir tada tie perėjimai iš langą reikalingi buvo tam, kad atsirastų toksai grevelis, nes aš nenorėjau iš rankos drožti ten to grevelio tose objektyvose, kadangi galima atspausdinti, atsispausdinau. Na ir kaip ir čia jau sumontuotas tas, reiškia, tie perėjimai prie dangtelių. O, čia biškinus skrido. Aha, ir turim. Ne visos man čia skaitės rodo, bet žiūrim. Tai yra čia būtinė tokia, aš neturėjau laiko, kada normaliai pasifotografuoti. Čia matosi, kad perspektyvoje sueina žemyn linijos į vieną tašką, kažkur tas taškas yra toli už projekcijos ir tada sekančią nuotrauką biškį neryško, aš paskui papasakos, kodėl mes ten nesigavau. Tai yra pribojimas, atsiranda papildomas šitą fotografiją ir čia neišėjau sufokusuoti iš viso. Matosi, kad linijos nebesueina, nors ir žiūrim žemyn, bet linijos tai to nebesueina. Ir čia turim keletą pavyzdžių iš šiaip, kaip atrodo, kas gaunasi iš pasifotografuojančią. Žmona ir dukra sutiko papozuoti. Tai tokie rezultatai dabar gaunasi. Galiu video įsijungti, parodyti, kaip atrodo tas daiktas. Toksai jis visiškai lengvai atlankstosi čia, ką tos šlangos gali netgi taip. Ir tas pats shiftinimo actionas, tai toks reikia taip atemti į šoną. Ir reiškia, tas objektyvas nusistumė. Ir galima bet kurio šitą padaikyti. Tai reiškia, arba taip, arba taip. Visas pusės galima kaip norit išfokusuoti. Nustumti tą projektą.